Tikėtis jo. Ar jis jums palankus? Žinau, kad, nu, kaip, šiaip iš esmės, jis man yra nepalankus pagal įstatymą, jeigu jis bus vykdomas, kuo aš giliai abejoju, tai man turėtų būti atnaujinti įgaliojimai. Ir, žinom, teismų įstatyme yra parašyta, kad jeigu teisėjas nėra nuosmeniškai pažįstamas kaltu, tada yra atnaujinami įgaliojimai ir sumokamas jam atlyginimas už visą tą laiką. Ir tik tai žiniasklaidai noriu pasakyti, kad pastoviai yra rašoma ir skelbiama, kad apeliacinis teismas man buvo priteisęs 295 tūkstančius litų. Noriu pasakyti, kad jokių dokumentų niekada niekur man jokie pinigai nebuvo priteisti. Tai yra kitos procedūros ir tai yra įstatymų ir apskritai teismai net nesprendžia savo klausimų dėl kažkokių piniginių prievolių ir panašiai. O tai iš kur atsirado ta suma? Nežinau, matyt, yra kažkokie paskaičiuoti, kiek man priklauso už visą šitą. Ir aš žinau, kad vyriausybė buvo paskaičiavusi, kiek priklauso, nes teismas kaip biudžetinė organizacija turi gauti iš tos pinigus, nes man vis tik yra skaičiuojamas atlyginimas. Kol aš nesakau, šią dieną aš nesakau. Tai tiek, kad aš, kodėl man toks tikėjimas, tas spojimas, jeigu yra pažįstama teisėta tai, kad Lietuvos Respublikoje teisėjo darbą gali patikrinti sekretoriai ir teisėjai patikrinti, tai apie kokį teisėjimą galima kalbėti, ar teisėjimą galima kalbėti. Nes, kaip jūs žinote, prezidentė Birželio 24, ar Birželio 24, jau suprys, nes man tau datas jau yra, kad gegužės 24, atsiprašau, kreipėsi į teisėjų tarybą. Tuo pagrindu, kadangi buvo gavusi Vilniaus miesto trečio apylinkės teismo komisijos atliktą patikrinimą, komisija sudarė administracijos sekretorių, teisėjo pirmininko padėjėją ir mano lygmens teisėją. Jie ten patikrino mano bylas nagrinėtas 2000-2003 metais. Ir nustatė, kad aš ten pridariau eilę pažeidimų ir panašiai, prezidentė vadovaudamasis to išvadą kreipėsi teisėjų tarybą dėl pritarimo, kad atleisti mane iš darbo ir pažeminti teisėjo vardą. Nu ir matau, kad tai rutuliuojasi, aš nežinau, kokie tai yra tikslai, ar valstybės pareigūnams yra pačiai sistemai, galbūt yra negarbė ar kažkaip. Įsivaizduokit, 5 metai vyksta, aš esu visų skelbiama kaip blogiausia teisėja. Čia einama iki to, kad einama tokie dalykai, kad mes vis tiek turbūt aš manau, kad buvo iškoma įvairių priežasčių ir pagrindų, kad ne šiaip patleisti iš darbo. Kadangi ten vyko tokie dalykai, šiandien taip pat turėjo būti teisėjų tarybos posėdis, bet užvakar aš gavau pranešimą, kad teisėjų tarybos posėdis kur bus sprendžiamas klausimas dėl mano atlyginimo, kaip žemės teisėjų vardą vyks Liepos 15 dieną. Aš nežinau, kodėl jis buvo atkeltas. Viskas dėliojasi taip, kaip buvo tai, kad iš pradžių generalinis prokuroras kreipėsi dėl mano grąžinimo į darbą, dėl įgaliojimo atnaujinimo. Po 2 savaičių jisai kreipėsi prezidentė jau kaip atleisti mane iš darbo. Pažeminus teisėjų vardą lygiai dėl tų pačių aplinkybių. Prezidentūra man atsakė tai, kad negalime sprendžiai atsiprašyti drausmės komisiją, ir po drausmės komisija atsisakė iškelti man drausmės bylą, bet klausimas dėl įgaliojimo atnaujinimo nebuvo sprendžiamas. Po to aš kreipiausi į Seimą, teisės komiteto pirmininkas Šedbaras atsakė, kad juos pasiekė žinia, kad yra gautas kasacinis skundas, nors tai apskritai yra nesusijusios procedūros ir panašiai. Taip viskas yra viskas. Supratau, tik dabar šitas sprendimas teismo jūs tenkino, jūs neskusite aukščiausio? Aš skusiu. Man turiu būti negalius teisėti. Perėti per visas instancijas, nes apeliacinėm būdžiamųjų palyginimų daugiau metų, kurios galėtų matyti kitokio. Panaši situacija yra jau žasnė. Ačiū.